Sveiki visi, ačiū, kad įsijungėte mano kanalą ir šiandien aš pristatau filmuką Mano pirkiniai. Tikrai seniai tokį filmuką dariau ir turiu ganėtinai daug tų pirkinukų ir tarp kitko ne tik pirkinukų, bet dar ir dovanų. Tad gal teisingiau būtų pavadinti pirkinukų dovanų video. Tai patį pirmą pirkinį turiu, štai šį. Tai yra kūno sviestas iš Aldo Vandyne. Jisai su makadamijų riešutų aliejumi ir vaniliais ekstraktu. Dar net nebuvau jo atidarius. Na ir labai sunkiai čia, atsidariau. Kvapas tai yra tikrai nuostabus. Toksai švelnus ir šiek tiek saldus. Na, man patinka vanilė, bet aišku, kai to saldumo nėra ir per daugiausiai. Niekad nieko nesu bandžius iš firmos tos Aldo Vandyne ir šį kūno sviestą galima nusipirkti Eurokose. Ir dabar aš pirkau su akcija, tai man atrodo perpus pigiau. Tai va. Tada dar nusipirkau putas iš Kartryso. Esu rodžiusi jums ne kartą, kad naudojau šias putas, bet naudojau visiškai kitą atspalvį. Jisai tikrai yra man per tamsus šiuo metu naudoti. Tai įsigijau šviesesnį ir dabar atsidariau prieš filmuką ir žiūriu, kad ta spalva ganėtinai tamsi atrodo, bet aš paėmiau šiek tiek to putų ant rankų užtepiau ir tikrai ta pati švelni spalva. Nes aš kur turėjau, tai yra pati tamsiausia. Ir aš tikrai buvau, kad ir tos tamsios, aš jas naudojau vasarą, aš buvau labai patenkinta, labai gerai maskuoja. Tai įsigijau šį produktą ir tikrai žinau, kad aš nesigailėsiu. Taip pat dar įsigijau, labai norėjau iš firmos R.L. Young įsigyti maskuoklį, jau buvau turėjus tokį maskuoklį, man labai patiko pats principas, kad tai yra toksai, žinot, išsukamas. Nenoriu daug sukti, kad tos priemonės neatvyktų čia ir neišbirtų jinai visą. Bet tikrai labai gerai paskirsto man paakių zonoje šią priemonę ir aš tada patapšnojamaisiais judesiais ją visą išsklaidau. Tai jau minėjau, kad turėjau tokią priemonę ir nusipirkau antrą kartą, tai yra labai gera priemonė. Taip pat įsigijau iš Avono Luxe serijos, matote, kokia graži pakuotė tušą. Tuoj įeisiu, nes aš jo ir dar nenaudojau, sakiau padarysiu filmuką, tada pradėsiu naudoti. Tai va, tokia blizganti pakuotė, labai graži, tvarkinga, bet vėlgi aš jau esu turėjus šį tušą, tik kitos pakuotės, tai mano buvo vienas iš mėgstamiausių kasdieninių tušų, nes tikrai blakstienų nesulipindavo, gražiai jas pakeldavo, pariesdavo ir atrodydavo mano blakstienos super ilgos, tai labai geras tušas ir aš įsigijau vėl jį antrą kartą. O tada, žiūrėkit, dar ką įsigijau, tokį vat dalyką. Čia yra masažuoklis, tai man realiai šiek tiek skauda nugarą, nesu tikra, ar aš kažkaip pasieksiu nugarą su šiais voleliais, bet gal ir nugaros negalima jais masažuoti, bet čia yra daugiausiai darbas tikriausiai ant pilvo, ant sėdmenų ir ant šlaunų. Tai va, masažuosiu ir turėsiu gražias kūno formas. Kitos priemonės yra iš Gentle Day firmos ir dabar rankose laikau maišelį, matote, gražios spalvytės gėlyčių pavidalo ir jisai buvo dar užpakuotas tokį gražų kaspinėlį, aš padariau nuotrauką ir jums būtinai įmesiu, parodyti, kaip atrodė šis pirkinukas iš pat pradžių, dar neišpakuotas. Ir štai šiame maišelį aš radau visą gausybę visokių dalykėlių. Oi, net jau pamečiau. Tai va, žiūrėkit, įdėti buvo 3 tokie šokoladukai. Tada Gentle Day tušinukas. Man ta spalva kokia jinai graži, tokia moteriška. Taip pat įdėti buvo, pažiūrėkit. Jūs pažiūrėkit, aš nežinau, aš jaučiu šitą nuotrauką,
nuotrauką, šitą kalendoriuką įsidėsiu, aišku, ir į piniginę, bet ir pasikabinsiu ant savo norų sienos, nes man labai gražiai atrodo tos dvi mergaitės, moterys, nežinau kokio jos amžiaus, bet tikrai gražu. Ir čia yra kalendoriukas, tai va. Viską galima žymėtis, ko mums reikia tame kalendoriuke. Tada dar čia įdėta tiesiog lankstinukai ir supažindinimas su jų produkcija. Na ir štai tokios kelnaitės. Aš labai norėjau išbandyti šias kelnaitės. Jos yra iš medvilnės. Vat, atrodo štai taip. Pažiūrėkite, kaip gražu gėlytė ružava. Ir labai man gražus tie nėrinukai. Nežinau, ar jums gerai matosi, bet aš iš tos operos, tos srities moterų, kur viskas patinka. Va, tokie visokie nėrinukai, gražios detalės, kažkokios gėlytės. Totali romantikė. Tai va, bet dar ką noriu pasakyti, šios kelnaitės ypatingos tuom, kad jos turi tokias kišenėlės ir vat, čia galime mes jau paslėpti savo moteriškus reikaliukus. Tai va, tikrai gražios, labai malonios kelnaitės ir labai buvo smagiai gražiai supakuotos. Ir būtent tą vat įpakavimą, kur jūs matysite nuotraukoje, galima įsigyti internetinėje jų parduotuvėje, būtinai įmesiu nuorodą. Na ir šiaip turiu dar čia kalną visokių, vat matot, gražų jų maišelį ir kalną gražiausių, fainiausių dovanų, moteriškų dovanų, kiekviena iš mūsų moterų tikrai tai yra reikalinga. Tai vat tokias servetėlės ir jos yra su alijošium ir vitaminu E. Tai va, irgi labai graži pakuotė. Ir iš tikrųjų nėra jokių parabenų. Tai, manau, yra svarbiausia. Taip pat dar štai tokia pakuotė gavau intymios higienos priemonę. Štai jinai taip atrodo. Ir taip pat yra viskas natūralu. Kvapas tikrai švelnus, toksai iš gamtos kažkokios gėlės jaučiasi, na ir jos kažkokios gėlytės ir pavaizduotos. Taip, rašo, kad tai yra su natūralia pieno rūgštimi, alyvų ir spanguolių ekstraktais. Ir tarp kitko rekomenduojama ne tik moterims, bet ir vyrams. Tas labai įdomu, nes kiek man teko domėtis perkant intymios higienos želę ar prausiklį, yra dažniausiai skirta tik moterims. Tai va, ir dar skirta jautrią odą turintiems žmonėms. Taip, kad bandysiu šią priemonę ir manau, kad jinai man patiks. Tai va, dar šią maišelį visokių yra moteriškų gėrybių iš Gentle Day, tai paketėliai iš medvilnės, tai va toksai, tada tamponai, na ir dar taip pat tamponai ir paketai. Iš tikrųjų, žinau, kad kai rengsiu dar konkursą savo ateityje, jūs kažką gausite iš šių moteriškų priemonių, taip kad kai kas bus ir jums. Ačiū Gentle Day už šias nuostabes priemonės, produktus ir kad turėsiu galimybę palepinti savo žiūrovus ir nusiųsti kažką jums. Taip pat dar gavau dovanų štai tokį mineralinę pudrytę. Taip, tai yra mineralinė pudrytė iš Bare Minerals Original. Pažiūrėkit, kaip gražiai čia užpakuota. Taip jau užpakuota, kad gal aš ir dabar neplėšiu. Tai va, bet tai yra svarbiausia mineralinė pudrytė ir tokia irgi švelni, sakyčiau, spalvytė, tai naudosiu ir žiūrėsiu, kaip man
patiks. Taip pat negaliu nepasakyti, kad ant mano lūpų jūs matote naują blizgesį, taip pat gavau dovanų iš NYXo, nuostabi spalva, gal kad filmuoju dienos šviesoje ir per savo realiai fotoaparatą, ne per kamerą, atrodo gal šiek tiek kitaip ta spalva, bet labai lengvai pasidengia ant lūpų, švelnu. Galiu ir apsilaižyti lūpas ir jokių kažkaip dėmių nepastebėjau, kad paliktų. Tai va, šiandien pabandžiau ir man tikrai labai graži spalvytė. Taip pat iš NYXo dar gavau štai šiuos nuostabius šešėlius. Matote, tai žemės spalvos, jos natūralios ir tikrai gražios. Taip, tada dar gavau dovanų iš Japanese Square Velvet Touch Primer. Tai tiesiog yra mūsų bazė prieš makiažo pagrindą. Va, tokia reikės mažulytė tubelytę pabandyti. Dar gavau iš Urban Decay štai šiuos gražius lūpų mėginėlius, lūpų dažų. Tai bandysiu, labai gražios spalvos. Man realiai pati gražiausia yra šita. Tokia jinai nūt, bet ir kartu nenūt. Tokia labai švelni, bet labai su veidu tikrai nesusilygintų ir kažkiek lūpos išryškėtų. Tiek mano tų kaip ir pirkinių dovanėlių, kaip matote, aš dar sėdžiu su tokiu megztuku. Irgi mano naujas pirkinukas, tai yra ilgas megztukas, pabandysiu dar įdėti jums nuotraukytę. Ir taip pat gavau dovanų štai tokį kaip ir, nežinau, ploščiuką, paltuką. Jis labai lengvas ir manau galėsiu jį dėvėti pavasarį, kai bus ne per karščiausia ir ne per šalčiausia. Tai va, irgi užsidėsiu ir parodysiu, kaip atrodau. Na ką, mano mėly žiūrovai, aš jau atsisveikinsiu su jumis, parodžiau visus savo pirkinukus ir dovanas. Ačiū, kad skyrėte man laiką ir linkiu jums pačios gražiausios dienos ir iki kitų susitikimų. Iki.